Darišas ir Kšištofas Lavrinovičiai Lietuvos krepšinio lygoje debiutavo vos 17 metų, gindami tuometinės Alytaus Alitos garbę. Kartu broliai dar gynė Kauno Žalgirio ir Panevėžio Lietkabelio spalvas, o Kšištofas taip pat rungtyniavo Vilniaus Lietuvos ryte. Garsiausi Lietuvos broliai sako, kad LKL per eilę metų pasikeitė tiesiog net pažįstamai. Dabar tu turi su visais kovoti. Anksčiau mes su Žalgiriu va taip važiuodavom, su Šiauliežiais, ten su tais, ten, ar kaip čia, kaip į treniruoju, į gerą treniruotę. Su antrojo sudėtim jau gali žaisti ir tai žinai, kad laimėsi 230 taškų. O kada grįžom jau į LKL, čia prie plazos buvo, Žalčiai, 12-13 metai, tai jau važiuodavai, iššūkį taip, namuose būdavo lengviau, bet į išvyką važiuodavai susikaupė 100%. Neatskiriami ir iš pažiūros nuolat sutariantys broliai sako, kad kartais tarpusavyje ir pasipyksta, o paauglystėje nevengdavo net pasimušti. Džiaugiasi broliai, tik dėl išsaugotų dantų. O Jėzau, Marija, net baisu pagalvot, prisimint, kiek broliai gaudavo. Gaudavo kiek malko. Jėzau, Marija. Ne, o kuris kuriam iki... duodavo malko dažniau? Kšištofas? Aš žinokit, priklausydavo nuo dienos čia, nuo... ne nuo dienos, o nuo... Kas tai teisus šiuo momentu būdavo? Kada jie jaučia, kad teisus, kuris... Va, tada papildomą jėgą atsiradė ir jau tada. Jo, begailis. Tai belėkau pasiduoti ir viskas. Ne, šiaip... Broliukai, atsiprašau, daugiau taip nedarysiu. Muždavomės iki kokio 14 metų, taip būdavo net... su miliniu vaikščiojom, bet gerai, kad dantų dar neišmušė. Tai sėkmingai tavo lietuvių kalbą. Nu, gerai, kad dantų dar neišmušėm. Pykstam ir dabar, būna ten ir būna ir kokį žodį, kokį negražų vienas ant kito pasakysi. Pavyzdžiui, bet... kokį žodį? Labiausiai eiktų paperkūnų, arba tokį, bet čia rūpužė, tai gyvatė. Kol Kšištofas jau kramsnojo legionieriaus duoną Rusijoje, Darišas 2003-aisiais sėkmingai debiutavo Žalgiryje, kur Eurolygoje jau pirmą sezoną rinko po 11 taškų. Pasidomėjot, kas treneris buvo? Sireika, jo. Ir vat, aš labai noriu pagirti Sireiką, tarp kitko Antaną. Ir ačiū pasakyti, kad aš didžiausiai mokytoju aplamai visam Žalgiriui, bet čia jau kita istorija. Bet jam asmeniškai noriu padėkoti už tą praleistą su jo laiką. Todėl, kad aš tikrai daug išmokau iš jo ir tas didelių išnaudojimas pas Antaną, tikrai tas ryšys tarp mažiuko ir didelio, jisai visą laiką būdavo aukščiausiam lygyje. Per ilgą karjerą Lavrinovičių tandemui teko žaisti ypač galingose ir turtingose komandose. Visa Europa išbraidė žaidėjai sako, kad gera buvo ne viename klube. Vienas iš tų klubų tai čia Žalgiris. Tikrai gerus metus, nepaisant tų visų ten, tų incidentų ten visokių dėl tų finansinių, bet šiaip ta atmosfera, ta... būrys sirgalių. Paskui sienų Italijoje gerai. Aš nežinau, man kažkaip tai visur buvo gerai. Patiko labai Stambulas tas gyvenimas. Mes kaip tik sutapo, kad buvo neblogas sezonas, gera, labai gera komanda, draugiška. Tai aš tokį draugišką kontraktą turėčiau ir man patiko. Ta, šeimai labai patiko, viską turėdavo kuo užsiimti. Vaikučiai jau paaugė buvo, toks sutapimas, kada mes jau gyvendami kaifuodavom. Mes gal ir tokie ir kesti, kad mums nebūdavo ten pirmoje vietoje finansai, bet... Bet antroje tikrai. Nors Darišo ir Kšištofo gyvenimo aprašymuose puikuojasi super garsių komandų vardai, broliai sutiko atskleisti, kuriuose klubuose taip pat turėjo galimybę rungtyniauti. Jau turėjau Barcelonai kontraktą 3 metam. Ir tu? Ir aš Barcelonai, bet tada pasirinkau Rusiją. Bet aš nepasakyčiau, kad aš gailiuosiu, bet ta prasme, kad gal... Marškinėlių būtų dar turėjęs pakabinti. Ne, gal buvo toks žingsnis nelabai toks kaip ir protingas to momentu. Tai va tada aš turėjau gerai jau kontraktą, aš jau medicininę praėjau Barcelonai. Ir į Panathinaikos buvo šansai, iš karto po Žalgirio buvo
iš 3 metam irgi kontraktas buvo. Bet pasirinkot Kazanę? Pasirinkau Kazanę. Tai kažkaip Rusija traukė labiau? Rusija mes galimybę su broliu žaisti buvo tada į Kazanę. Tai va, tai čia buvo vienas iš faktorių, kodėl aš pasirinkau Rusiją. A pas mane buvo daug pasiūlymų, kur aš nenuvažiavau. Bet aš to negalėjau iš kart keletą klubų važiuoti. Bet pasiūlymai ten. Bet pavyzdžiui, pavyzdžiui, gerai, kaip dabar galima gailėtis. Čia kaip, tai gerai, kaip po karjeras, va to aš darydavau, ne, kaip bėdavau, kaip mesdavau, kaip bėgdavau. Bet kaip, tu negali tris klubą iš kart pasiūlyti, da? Siūlo tau Barcelona, ten Olympiakosas ir Italijos ten Montepaschi. Praleidau ten 2 ar 3 metus jau sienoj. Mane viską tenkino gyvenimas, aš nusprendėm likti Italiją. Jau šiemet broliai Lavrinovičiai lapkričio 1-ąją minės savo 39-osius gimtadienius. Tiesa, nepanašu, kad LKL legendos jau galvotų apie karjeros pabaigą. Likusių sezonų broliukai neskaičiuoja. Žinom, kad jau kiek čia liko ten metai, 2 ir 5-6 metai ir viskas. Ispanijoje žaidėm pasaulio čempionatą ir mums tada buvo, kiek mums buvo, 3-4 metai. Taip. Ir prieina Arvydas Sabonis ir sako, Hebra, aš gailiuosiu, kad aš 39 metų baigiau krepšinio karjerą. Ir jisai jau gailisi, kad jisai galėjo dar pažaisti. Supranti, reiškia, ant tiek čia yra kaifas, tas krepšinis, ta veikla, ta, žinai, kad tokie žmonės kaip Arvidas ir tai jisai... Tai matom pavyzdį, kur krepšininkai baigė 33-34 metų, bet jie paskui po metų pasėdė namuose, lipa sienom, nežino, ką daryti, jiems norisi dar tą ir grįžta vėl į krepšinį. Bet geriau, mes ir reikalingi, mes malonumą jaučiam, meilį tą krepšinį ir mus kaifuojam nuo to, tai kodėl dar nepabėgios. Įsijungęs Instagram'e, iškart ieškau LKL naujienų.